Kultūros naujienos. Radviliškyje, paskui mera konservatorių, į areštinę uždarytas ir Radviliškio kultūros centro direktorius konservatorius. Jo pradėjo sodinti net dainų tekstų autorius. Kas ten daros toj provincijoje? Lauk manęs, dieną vakarą, lauk manęs, žiemą vasarą, lauk manęs, merę aš atinu. Skolika jas rezal, skolika perrezal, skolika dabrach duš ja pagubėl. Chodis? Karpis. Kas karpis? Koks karpis? Рыба. Тиксли. Вот и примени лайкус. Короче, как первенькими спередил пер бабутя, знай. А еще ты, короче, бабутя. Ну, рядово с тобой посиделиться в пенсии, типа, легентува синдрома, знай. Пойми легентува. Ну, ты бы там еще, ты бар ты кетос бабутя жеврин. Еще легентува пойми, ну, статуя нчилку режима, вот свой, знай. И, короче, вице с бабкой стало. Дабар, dabar tai, короче, varai ant Medvilnės ir nifiga, neatiduoda. Čia, nu, ant Medvilnės, žinai, kur parašyta kondom. Ne kondon, o koton. Tai reiškia Medvilnė. Ką? Ką tu čia varai? Koks skirtumas, blem, aš tau aiškinu, kad babutės dabar naglesnės darosi visą laiką, supranti. O blogiausia yra tai, kad pas babutės, короче, yra seni tarybiniai lygintuvai. Kol įjungi, kol šyla. Apie ką man su babutė bazarin? Dėl apie ką bazarin. Koročiu, dabar savo lygintuvą turėjau. Autentiškas, va, žodis geras, koročiu. Lygintuvėlį savo, sakau, turėjau. Tokia rankinytė, plasmasinė, nuravy, tokia. Pavim, tik štip. Dabar neatsimu, atrodo, Philips vadinas kažkaip. Ne, Philips. Tai piva, Philips, jo, gaila mintai atimė, koročiu, kai suėmė. Mes tai Radviliškio konservatoriai geriau laikomės. Ar kultūrkės remontas, ar koks gatvės taisimas, tai visada mano hebra laimi. Taip. Ir už bazarą atsako, tada jau byra limonas po limono. Tai tipo jūs, konservatoriai, lygintuvus, tipo savo reikmėm naudojat, ar kaip? Taip, naudojam, kad įsilygintume marškinius, kad atrodome kaip normalus žmonės, konservatoriai, nu, savo strėlkose. Tai tu po atsitkės, koročiai, grįžti kaip verchas, būsi mer v zakone. Gerai prasisukai tam savo Rokiškyje, ne? Radviliškyje. Koks skirtumas? Rokiškio meras dar nesėdė. Da, ne? Žiobris. Kas? Ką? Ryba. A, tiksliai. Dėkavoju. Labą dieną, gerbėmieji. O, kolega konservatorius. Ponia merė, ir mane paėmė. Čia taip pat tavo korišas? Kultūrkės dirikas. Tai čia taip pat Rokiškio kultūrkė, ble? Radviliškio. Koks skirtumas? Rokiškio kultūros centro direktorius dar nesėdi. Mere, ką mums darys? Tu kur atsisėdai, ką? Tu kur atsisėdai? Paklausyk. Štai. Hanalink iš čia. O tai ragus atkirsiu, margalus iškalsiu. Visą gyvenimą ant vaistų dirbsi. Sardėlka, sisiska, ridiska. Hanalink iš čia. Tai taip reikėjo sakyti. Tavo vieta prie parašos. Ačiū labai už informaciją. O patikslinti galėtumėt? Tu duchas. Ant ko bulka trupinį? Sizu turi? Atsiprašau, nerukau. Tai tu nerukyk, tu turėk. Mes parūkysim. Klausyk tu, tipo, kultūrka. Gal programėlė mums čia kultūringas bacaiš? Galiu padainuoti. Davai. Tu numegs man mama kelią iš vaikystės ir iš spindulių. Stop, stop. Kokį kelią? Tau panašu, kad mes kažkur galim keliauti? Alio. Tu numegs man tūkstantį malūnų. Ko? Malūnų. Ant pavasario kalvų žalių.
Парашну с габалу с дыной, душара. Короче, ты щита жены. Постой, паровоз, истощите коляса. Ну, как, бля, вообще кобзонос. Аж токёс не могу. Ты охуй. Короче, ты рисовайте, и шмокси. Подарите новую культурную программу. Ага, три, две савайтес. Из тех еще ничего некас не ишлейс. Меня затасала опасная трясина, и жизнь моя вечная икра. Игра, а не икра. Типа, таланты там поставя, рокишки водятся. Радвилишки. Как скиртов? Шип-то и уйокю. Рыба. Рыба плавает в воде, значит, два бокала мне. Тиксли, рыба. О, щука.